Nu tai laba dėdukė. Laba laba. Ar girdėjai apie Aneba? Nu tyšku, kad girdėjai. Aneba.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus geriausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamą gaming amuniciją. Taip pat Aneba kiekvieną savaitę jums yra paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl nepamirštum reguliariai pračekinti jų svetainės, kad nepraleistumėte geriausių dealų. Be viso to, su kodu begėdis be e gausite papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšeliui. Visas nuorodas ir nuolaidos kodus rasite aprašyme, o dabar gero žiūrėjimo. Sveiki sugrįžę į privatų begėdžio serverį. Jei. Atsiprašau, jeigu girdite mano skalbyklę. Tai va, žinokit, čia turim visokių dalykėlių pridaryta naujų. Bėgam, pirmiausia, parodysiu aš jum, ką pastačiau tam kalne. Tai nusprendžiau vis dėlto tam kalne daryti tą kalėjimą. Va tokį va. Jo, ožį. Va čia įkalinom ožį, padarėm jam čia tokius pastus, kad jeigu kas tai va čia jau kapsivanduo, kaip jam ir priklauso. Jo, jo. Va toks paprastas kalėjimukas, nieko čia įspūdingo dar kol kas nėra. O čia įkalinom žuvuką. Va, šitą va, parazitą, kur pastovai mus skaudindavo. Nusičiaupk. O čia kad nors padarysim kokias labai šustras duris su pistonais. Čia atsidarys ir įeini tipu. Labai šustra bus. Didžiąją dalį iš tų kalėjimo per streamą pastačiau. Pradžią buvo pasidaręs va šitas sienukės. Šitų blokų bitį maja sušelpėtai. Labai dėkuju jai, bet mane užteko. Ir va jie pradeda žaliuot, man labai patinka, kad jie žaliuoja. Pažiūrėsim, kaip čia viskas atrodys, kai bus jie visiškai žali. Patylėk, kai aš neku. Gerai, o kitas reikalas, tai mes su bite perstatėm pragaro hubą šiek tiek. Buvo tie reikalų iš tikrųjų, buvo reikalų, bandėm padaryti simetriškai, bet simetriškai nepaėjo. Teko net patraukti kai kurių žaidėjų šitus tunelius į šoną. Nu žodžiu, buvo tie tos veiklos nemažai, einam parodysiu aš jums. Ba, koks hubas gavosi, tai uždėjom sainus visų tvarkingai padarėm. Šitos sienos reiškia, kad čia dar yra laisvi slotai, tipo, kaip ir kitiem tunelukam, naujim žaidėjim, jeigu ateis. Pasukom portalą šonu, kad biskį tvarkingiau ir simetriškiau čia atrodytų. Čia padarėm tokius šestukus, kur gali žmonės sukrauti, jiem nereikia, mažu kitiem žmogam prireiks. Ir va toks tas mūsų hubas. Žinot, ką darado per streamą? Vandens šventyklą. Plaukiau ieškot laivo, kad gaučiau mos blokų ir radau vandens šventyklą. Leda nelindau, bet tikrai būtų numiręs. Reikia biski geresnių šarvų ir ginklų. Taip pat vieną kartą numirau, nes šitas hubas buvo pastatytas irgi prieš tai va iš tokių dalykų, nežinau, rodžiau, nerodžiau aš jums. Ir čia kažką buvo ne iki galo apšviesta ir mane tiesiog blazas vaištė. Nukaliai. Nu taip jau būna. Kad jau esam tam centru kitai mažu nulekiam iki normalaus pasaulio centro. Bėgtume dar kartą į kitos pelkės, būtų labai labai gerai gauti biskutį į slaimų. Vajezau, kad būtų gerai. Aišku, dabar yra diena, tai nakties dar čia biskį turim laiko nemažai. O kas čia? Skelbimų lenta. Opa, uždėsiu skelbimą vieną. Perku slime bowl. Mara begėdis. Paka, puiku. Pirmas skelbimas. Pažiūrim, kas ką geriau pardavinėja čia. Už 3 deimantus 2 mendingai. Visai gal ir varkį. Lemba gaila, nepasiėmėm su savim deimantu. O kas iš manęs kas nors pirko? Paimė visą resauną už vieną deimantą. Aleliuja. Nu ir gerai. Reikės papildyti atsargas. O grybų. Dar nemačiau edutų grybuko, pažiūrim kas čia gero. Grybo parduotuvė. Va kaip įdomiai padaryta, knygutėje parašyta viskas kap altorius. Čia galite įsigyti grybų blokų, pačių grybų ir sirbos, o svarbiausia grybiškų karvių. Norint įsigyti karvę, reikia iš statinės paimti knygą. Iš tos pusės, kurią norite pirkti karvę ir užpildyti dokumentą. Perskaityti antrame puslapyje pateiktas instrukcijas. Kokios instrukcijos su karve gali būti? Padėti parašą trečiame puslapyje ir pasirašyti knygą. Visą tai padarę ir subokėję galite išsivesti karvę. Ateityje stengsimės prie karvės pridėti ir lasą. Matys lasas. Bet šiuo metu neišgalime. Supratau. Vakar bukties galima pirkti karvę su dokumentais, viską. Nu įdomiai šio padaręs. Raudonos grybienos blokai. O, sirbytis. Kas antram aukšte. Ai, darbo kamariukas. Nu tikrai čia fainai pasistatė va, grybas ir grybų parduotuvė. Labai gera idėja. O kas čia, what the fuck, šitą nemačiau, kas čia yra, kas čia per turgėlis. Bet jis dar neatidarytas, kaip va čia niekas nepardavinėja. Nu įdomu, kas čia bus. O, saulukė jau tuoj nusileis, tai galim varyti iki pelkės. Ir labai tikiuosi, kad rasim bent porą slaimų mate, reikėtų tų stiki pistonų. Ir kalėjimui, ir pardavinėjimui. Kalmaras turiškėsi. Nu va, atvykome į pelkę. Labai puiku, labai smagu. O kol laukime nakties, paspauskit laiką. Ačiū. Vakarėja, jau vakarėja, saulė lenda jau į jūrą, tikiuosi slaimai atsiras šį kartą, nes jeigu ne, tai pasiusiu labai gerai kalnai atrodo visai. Nu ką, jau tamsu, dabar reik darytis ar iš vis moba yra kokį. Okei, creeperis, endermenas, puiku, o slaimų. Ai, creeperiau iš čia, dabar tipo tu čia tykinsi manęs. Ant galvos, bėgam, nepagausi, šia. O, tai kad nepilnatis, ai, nesau, kaži būtinai turi būti pilnatis. Vieną slaimuliuką bent jau, nagi. Ai, na, šiek tiek tamsu. Biskį pasigūglinau, tai žodžiu, jie spavdinasi ir pelkėse, ir dar kažkokiuose slaim čiankuose. Ale kaptą slaim čianką rasta, aš neįsivaizduoju. Nu čia slaimų tikrai nesimato toj
pelkiai. O jeigu pabandyt pasikasti į apačią, kažiu, taikyt zombai. Pamėgysiu nusikasti, bet tipo sakė 40 lygį, man atrodo, tie aina rasti. Bet ne, rupūžė nepaės, mums reikia būtinai, jeigu po žemė būnam to slime čenku kažkokiu. Nu žodžiu, liksim be slaimų, turbūt šitą reikalą reikia daryti už kadro, bet čia nelabai greitas procesas, kaip suprantu. Slaimų nėra, bet yra va tokie vijaukliai įdomus labai. Va, aš galiu skraidyti. Gerai, grįžau namo, tai žinot, ką galim padaryti iš tikrųjų. Jau manau, pats laikas būtų atsitys kažkiek villagerių iš čia į namus mums. Reiktų nuspręst, kuriuos laikyt. Ši čia iš pradžių buvo pastatęs tokį kalėjimų kaminį, ir dabar liko va tokia skylė kaip garažas koksai. Aš galvoju padaryti mažu čia, tokį bus užlipimukas ant šito kalno, o ant to kalno bus toks bokštas didelis, bus apžvalgos bokštas mūsų. Ide vykoną pastatyti, čia karvukiais duodasi. O pačius villagerius reikia laikyti kažkur toliau nuo namų, aš taip galvoju, ba jeigu raidytų mus, tai vėl po to mums išdaužys duris visokias į viską, tie parazitai. Tai jeigu kažkur villagerius laikytume, va ši čia galėtume jiem pastatyti kažkokie tai būstinė. Gerai, žodžiu, pasiimu aš daugiau tada kramtalo kokio, pasiimu valtukė ir keliausim iki villagerio. Aš tiksliai neatsimenu, kur jis yra, bet man atrodo, jeigu pakrantę plauksim, tikrai rasim. Pasiimam savo mėgstamiausios duonos, va, labai gerai. Viską šiaušiam. Čia kažkur turėtų būti mano ta valtukė, kur aš kažėje priparkavęs. Valtukė, žuvu kažėkit iš nerės bu. O, va, valtukė. Gerai, plaukiam. Tiksliai nepamenu, kur, bet šitų villagerių, kiek pamenu, visur yra. Ir vienas, man atrodo, yra kažkur prie krantų. Bištuka čia kažką rėzga. Asilas, kažkas sakyt, kad eina subrydyti arklį su asilu. Kažkai čia tiesa, blemba būtų jeigu li. Kažkai eina asilą į valtį įmest, eina tave į valtį įmest asilėlį. Jaučiu, kad ne, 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 eina. Žiūrėk, tu pabūk čia, aš tuoj grįšiu, varau lyšą pasimti. Įdomu, kas tie gaunasi per padarą subrydinus arklį su asilu. Tipo, arklį su čestais? Nu pažeisim, kaip tie bus, galbūt čia mane biskį apgavo kažkas. Nu bet vis tiek asilą būtų smagu turėti, niekad neturės aš jau. Gerai, pasiimu lyšą, pasiimu balną ir manau, kad nieko daugiau mums nereikės. O kažkai asilas moka plaukti, gal reikėtų bėgti sausumą, o tada paskandysimės tai. Jaučiu, kad lekiu gal geriau pieškom. Vėžliai, poruokitės, poruokitės, man reikia jūsų dalykų. Kapčius uždarius dabartys. Nu, padariau, ką galėjau, mažu nepasproks. Va, nėra labai saugu, ale vis tiek geriau negu nieko. Asilai, kur tu? Ai va, sio asle, varom, supažindinsiu tave su alium. Tai žinai ką, jau geriau tu būtų mergaitė. Va, aš jau tiem saužiu irgi prisiprikolinau. Tai tu būsi, Andželina. Va, vaiku, Andželina ir alius. O, ramiau Andželina. Pažiūrima, tu perplauksi, ne? Perplaukė, aiktų, maladiec. Makaloko įti man čia. Tėmsta, užpuls po to mus, saukį monstrai. Vėžliai, ką matau, puikiai gyvuoja. Kažiuos, reikia subrydyti, aš nepamenu, reikia subrydyti, ar jie patys susibrydina. Aha, gerai, pabūk čia kol kas biskį. Aš tuoj grįžtu, pasiimu vytų. Nu va, šiaudai, šiauduliukai. Išmiegoti reikia vis dėlto. Sleep, sleep. Gerai, Andželina, tiek čia. Varom iki aliukų. Pažiūrėsim, ar jūs draugausit vien su kitu. Kol kas aš tave čia pririšiu. Aliau, susipažink, čia tavo būsimo žmona, Andželina. Nu pažiūrim, ar jūs darot reikalus, ane? Tai kad talius nevalgau šiaudų. Ale, čia būsit apgavę mane. Nebent jį brydinasi ne su šiaudais, su kažkuo kitu. Mažu morkom. Oi, čia bulvės. O, kryperiau, aikiš čia. Gerai. Gal už tai, kad pririšta tai neina? Tu nevalgai, tu valgai tik šiaudą. Tu irgi valgai tik šiaudą. Jaučiuosi biskį apgautas. Nu gerai, aliau, varyk tada tu į garažą. Parašykit komentaruose, ar čia aš apgautas buvau likau, ar kap čia yra. O tu biskį pabūsi šičia prie karvukių. Jaučiuos tau užknisu tuo garsu. Gerai, o mes keliaukime kur keliavę. Pas villagerius. Biskį nusidistrektinau su asilu. Tikiuosi, kad rasim tą kaimuką. Va, aš tiksliai tai nepamenu. O, va, aik pasakom gerai. Kaimukas, kaimelis, kaimuliukas. Man tie patrodo, kad aš dar jau nenaršiau net. Tai galim greitą plūtyt, aplūtyt, prikapyt vieną villagerį. O, katė, sveiki, villageriai. O, pimpalnausiai jūs. Pasimsiu šitą. Pasimsiu viską, ko neturiu. Hello, golemas. Atėjau beveik su taika. Vieną pasimu, vieną palieku. Kitus pasimsiu visai. Kitus irgi visai pasimtau. Na, lė, tiek to, visko nepavauksiu. Turėkite jūs čia. Tai, kad nieko gero jūs čia neturit. O, kokia katė prisiderintus prie aplinkos. Nieko jūs čia neturit. O, šitą irgi pasimsiu. Kopėčiausi į niekur. Nu, įdomiai jūs čia pasidarė. Dar reikia užlipti ant to kalno. Mažu čia ką gero rasiu. Čestas, opa. Duona. Vau. Wow. Nežinau, ką čia bet pasimsiu. Pūklas. Nu, jau turiu pūklą. Ale, nepamaišys dar vienas. Nu, tai kaip ir viskas, ane, jau galim grupti. Žiūrį. O dačiastukas, nu nieko gero šiandien neturi, žinok, nieko gero. Paimsiu biskį galovą kokią. Opa, užsimušį. Pajaučiu, kad reikės jam tų lovų. Gerai, tai dabar kuris nori keliauti su manim, pakelkit rankas, kurie nori. O varpas, bet jau turi tų varpų daug. Du. Nepasėmiau valtukiais, ale aš geras. Va, valtukiai gerai. Vile gerai, kur jūs, pimpalnausiai, šauk į valtį. Nu va, keliaujam. Nu va, pimpalnausiai, atsisveikyk su savo žmona, iškeliaujam. Galbūt pasiseks pagrobti tavo žmoną, tai galėsit likti kartu. Žiūrėkit, seka, nori kartu varys. Jie tau kap liūdna, išsiskyrimas koks. Džekai, ne, nepalik. Manęs, Džekai.
Gerai, villageriau. Dabar reikės dar sumastyt, kur tave įkišt. Nes nori labai arti namų, bet nesinori labai toli namų. Tai reikės pagalvot. Jaučiu į kalną kažkur, reikės tave įkast. Nu, tipo, padaryt jūsų namus kalne kokiam. O, blemba, būčiau praplaukęs namus, kad varau savo. Gerai, tu pabūk kažkur čia dabar ties. O aš lekiu pažeisiu, kur čia būtų galima jūs apgyvendyt. Tai mažu čia kur nors, čia reikų nemažai nukasti. Gerai, tai va padariau tokį laikiną įėjimuką ir va čia laikinai uždarysim vieną villagerį ir kitą. O po to čia reikės pastatyti viską normaliai, kažkokią tvarkingą sistemukę tų villagerių. Paliksim du villagerius kaip tėvus, o visi kiti bus kažkokie darbininkai. Bus labai puiku, labai tvarkinga. Jau biskį pasimokiau per hardcore, kaip čia viskas veikia, tai šį kartą padarysim biskį geriau. Nu, pimbaldausi, dabar reikia kažkaip tave išgabent. Pabandysiu aš tau padėti lovą vate ir gal tu nueisi miegot. Nu, eisi gulta, neisi. Nepanašu, kad tai. Lipti valtį, okei. Nu, čia galim biskį paplukdyti mes tave. Ai, čia gal ir nuplukdysim iki galo mes jį. Tai labai gerai. Jau, čia viskas super duper. Įplukdavom tave šičia. Dar teis reikės spėti tave uždaryti greitai. Nu va, spėjau, tik valtys nepasėjau. Ai, pasėmiau. Iš vis perfekt. Tau gal reiktų tie laukė padėti, bet tu išprotėsi tuoj. Žiūrėk, padėsiu, aš tau laukė, tik tu nesimuistyk. Oi, jau pabėgo rupužiukas. Stok, kur tu varai? Aliau, Zigmai, stok. Va, būtų pabėgęs rupuži. Turėsi viskį pabūti šičia, žinau. Kitap nebus. Lemba valtys nepasiekiu. Nu tiek tu, pabūk tep. Dabar aš paruošiu kambariuką iš karto tavo žmonai. Tikiuosi, kad pavyks surasti tavo žmoną būtent. Va, jūs tie visi labai panašus pipalnausiai. Žiūrėk, aš ją galiu padaryti, kad ir susibėgtumėt jūs. Va, galėsit susibėgt. Dabar aš išeinu. Ir varo paimt tavo žmonikė. Dar prieš tai išmiegu greitai. Su, varom žmonikės. Va, žmonikė laukia prie kranto. Va, jezau, va, jezau. Kokia meilės istorija čia pas jūs. Sėsk, varum, nuvešiu aš tave. Pimpalnausių meilės istoriją. Nu va, atvykome. Ateik čionais, tavo vyriškis tenai tavęs laukia. Šauk, davešiu. Šauk. Va, Arvydai, žiūrėk, parvežu tavo žmoną. Dabar kap čia, o, Arvydas atėjo pasitikt, bet ką padaryk, kad tu nepabėgti, Arvydai, dabar. Vai, važiuojam greičiau, žmonėlė, važiuojam. O ne, Arvydas bėga, Arvydai ne, neleisiu tau, eik atgal, pasakiau, va šitai, va, turėtų nepabėgti, nu va, jūs ir vėl drauge. Nėr už ką. Gerai, laimingai čia jums. Jūs turėsite man pridaryti daug, žinokit vaikų. Jeigu pasitrauktumėte, aš jas sutvarkyčiau šitą vietą. O jau jie čia kažką daro, paliksiu aš jūs vienus tada. Nu va, tai reikės tai už kadro viską sutvarkyti, gražiai padaryti. O su tuo aslu, nežinau, jeigu aš kažką netep darau, tai jūs parašykit man į komentarus. Aš turėjau tokį niuhą, kad čia gali būti apgaulė, ale vis tiek buvo įdomu pabandyti. O aslą te pat reikės prisijaukyti, uždėti čestus, galėsim pakeliauti kažkur kažkada su juo. Oi, tu šiek ką prisigandau. Beproti, atėjo šiaudų pasiskolyti, kad aš taip gazdina. Va, jiems savo šeldus, laimingai, visų gerų. Tai va, žinokit, tiek šiam kartui. Labai ateis, ačiū, kad žiūrėjote. Sorry, jeigu biški trumpokas epizodas, bet apie jau išėjo. Tai tiek šiam kartui, nepamirštum įvertinti šito video. Ir kaip visada, iki greitų. Ate.